Aš esu ansamblio įkūrėja ir vis dar vadovė. Ir yra mano nuostabi kolegė Milena, taip pat vadovė antra mūsų viso muzikinio žodžio, instrumentinio ir dainavimo gražumo švelnumo meistrė. Turim labai gražią mūsų naują narę Daivutę, kuri prisijungia prie mūsų dabar, bet pažįstame mes jau daug metų. Taip pat labai džiaugsmingai džiaugiuosi, kad pašėmėt prie mūsų prisijungia Diana, kuri taip pat pažįstamas mes turbūt beveik 30 metų, bet va dabar atėjo pas mūsų dainuoti Zapyškį. Na ir Saulutė, mūsų šviesioji, tikra saulė, žinokit, be jos kolektyvė pusė džiaugsmo nebūtų, nes visokie įdomybės pas mūsų atsiranda su saulė, taip pat mūsų auksinio balso, taip sakant, savininkė. Ir taip ir atnešasi mūsų kolektyvo begalį, gražių dainų. Na ir Rimas mūsų ypatingas žmogus. Su visais labai daug bendraujantis, nuolat kalbantis ir be galo žiūrėjimuojantis. Ačiū. Taip, čia dar viena mūsų nauja nariai Giedrė. Viena šiandien sakė, aš būsiu tas, taip sakant, operatorius, kuris įamžins mūsų pasirodymą. Ir dar neišdrįsiu apsirengti ir dainuosiu mumis.